Gaminame lazaniją. Morką nuskuskite ir sutarkuokite burokinę tarką. Svogūną nulupkite ir supjaustykite kubeliais. Smulkintus svogūnus ir morkas apkepkite aliejuje, tada į keptuvę sudėkite maltą jautieną ir nuolat maišydami kepkite, kol mėsa pasidarys biri ir išgaruos skystis. Į keptuvę su mėsa pilkite vyną, pomidorų pastą, pomidorų tyrę, vusterio padažą, dėkite laurų lapus ir smulkintus česnakus. Viską išmaišykite ir troškinkite vidutinėje kaitroje. Pabaigoje mėsos troškinį pagardinkite druska ir pipirais. Puode užkaiskite pieną, įberkite žiupsnelį druskos. Sviestą išlydykite ir sumaišykite su miltais. Miltų ir sviesto mišinį palengvai pilkite į pieną ir maišykite, kol pienas pradės tirštėti. Lazanijai paruoškite gilią kepimo skardą. Ant dugno plonų sluoksnių tolygiai paskirstykite trečdalį pieno įdaro. Ant jo klokite makaronų sluoksnį, ant jų vėl tepkite mėsos įdaro ir vėl užklokite makaronais. Ant makaronų supilkite pusę balto pieno padažo ir išdėliokite griežinėliais pjaustytą mozzarellą. Ir vėl užklokite makaronų lakštais. Ant jų paskirstykite likusi mėsos įdarą, ant jo dėkite makaronus ir supilkite likusi balto pieno padažą. Ir galiausiai užbarstykite tarkuotą emmentalę ar sūrį. Lazaniją pašaukite į iki 170 laipsnių įkaitintą orkaitę ir kepkite apie 50 minučių. Pabaigoje pabarstykite džiovintų raudonėlių. Skanaus.